Šiandien norim apdovanoti pačius geriausius, kuriems sekėsi šiais metais gerai. Norim juos pagerbti. Vakare mes dar susirinksim į LPK kalėdinį vakarėlį. Tai šiandien jūsų apdovanojimo šventę norim pradėti, pakviesdamas mūsų gerbiamą premjerą ekscelenciją, tarti keletą žodžių mūsų geriausiems, o po to jau padėti jums kartu čia juos ir apdovanoti. Galiu pasakyti, kad iššūkiai buvo didžiuliai vyriausybė metų pradžioje ir buvo tam reikėjo gal drąsiai irgi teikti, buvo tam tikro nerimo, kaip bus ekonominė situacija, ypač dėl esančios geopolitinės padėties. Ir šiandien tikrai džiugu konstatuoti, kad kartu vyriausybė bendradarbiaujant su Lietuvos pramonininkų konfederacija, su kitomis verslo organizacijomis, tikrai, aš manau, yra pasiektas bendrom pastangom geri rezultatai. Aišku, norėtųsi visada geresnių, bet jeigu kalbėti apie ir paskutinius praeitus du ketvirčius, tai matom, kad eksportas irgi didėja, tas irgi nuteikia optimistiškai ir puikiai suprantam, kad konkurencija labai stipriai išaugo ir tarp ES šalių ir visame pasaulyje dėl irgi mums žinomų padėčių arba padėties. Bet kalbant apie kūrybiškumą, kalbant apie inovacijas, apie naujų technologijų pritraukimą, mūsų pagrindinis bus uždavinys ateinančiais metais ir tikrai ir jūsų norėčiau, kad prisidėtume dėl švietimo ir mokslo sistemoje reformos. Reikia suprasti, ne vien mes turim kalbėti apie universitetus, ne vien mes turim kalbėti apie atlyginimų didinimą mokytojams, bet mes turim suvokti ir suprasti, kad kūrybiškas žmogus pradedamas ruošti, nu, jeigu ne darželiuose, tai mokyklose. Ir turim suvokti ir suprasti ir mokytojams įskiepyti, kad tai priklauso ir nuo mokytojo kvalifikacijos, reiškia, ir kompetencijos ruošiant jau tą jaunąją kartą. O taip, norėčiau baigdamas pasveikinti visus su artėjančiam šventom kalėdom, su artėjančiais naujaisiais metais, palinkėti jums, kad tas kūrybiškumas tikrai stiprėtų, kad kiekvienais metais būtų kuo daugiau tų apdovanojamų gaminių metų. Ne, ir tikrai džiaugiuosi pasiektais rezultatais ir aš tikiuosi, kad kiti metai bus dar mums visiems sėkmingesni. Ačiū. Tokios gražios premjero kalbos, tik norisi pasidžiaugti, kad mes su mūsų mielai... Kodėl jūs galvojat, kad jisai reikalingas yra vartotojai? Pasakykit vaikams, kad jie gali tą padaryti.